Paskutinį palydėtos vasaros sekmadienį Varėnoje vėl kaip reikiant užjudėjo šešto Lietuvos street race čempionato etapo velniai. Ko gero, vienas sunkiausių šio sezono lenktynių parodė, kas yra kas. Mokantys skaityti trasos dangą pasinaudojo tarp eilučių paslėpta informacija ir plėšė nelengvas pergalės, kitigi išmaišė pakelės griovius, žiūrovams padovanoja daug aštrių epizodų. Jau antra street race varžybas šiemet organizuojantis Varėnos automobilių sporto klubas į grybautojų sostinę atvykusiems lenktynininkams pasiūlė naują trasą čempionato žemėlapyje, kurią vienas kitas varžybų dalyvis jau šiek tiek pažinojo. Vėlyvą rudenį pernai čia vyko neoficialios sezono uždarimo lenktynės. Nežiūrint į orą, tai jau atskira tema, traselė švelniai tariant išbandė kiekvieno startavusio nervų stiprumą. Į savotišką trikampį susisukęs greičio ruožas, kurį laikui kiekvienos klasės dalyvis pravažiavo 4 kartus, palijus tapo slidus kaip čiuožykla. O kur dar vizitinė Varėnos ASK kortelė, vietoje fiškių styrantys žolės rulonai. Galima spėlioti, kad dalis labai greitų čempionato sportininkų neparodė savo tikrojo veido būtent dėl jų. Dalyviai važiuojantys naujais greitais automobiliais važiavo atsargiau saugodami skardas. Tuo be abejo pasinaudojo varžovai, kuriems vienas kitas kovos randas ant sparno ar durelių anokia problema. Taigi, sumiksavus šlapę slidžią dangą, greitą visos trasos trajektoriją ir žolės ritinius, šešto etapo kokteilis gavosi stiprus kaip Dzūkijos miško ašara. Kaip žinia, tokį įveikti sugeba ne kiekvienas. Na gerai, pakaks to liaudiško jumoro, lendam į kovines sekundžių lenteles, žiūrim, kas ir kaip dėjosi klasių lyderių kovose. Bendrai prie startų linijos visose įskaitose stojo per 70 sportininkų, tad kiekvienoje iš 5 klasių konkurencinė kova buvo pasiutusiai aštri. Varėnoje susirinko visi greičiausi šių mečio čempionato sportininkai, praėjusių metų čempionai bei medalininkai, tad sulošti vienus vartus šansų čia nebuvo daug. Taigi pirmoji automobilių grupė – klasės SGC1 ir SGC2 bendrai 17 automobilių. SGC1. Automobiliai varikliais techniškai gal ir silpniausi, tačiau tai, kokius rezultatus jie išspaudžia, anaip tol neleidžia jų vadinti street race outsideriais. 8 sportininkai reikiavosi startui 9 valandą ryte ir likus vos 10 minučių iki pirmo važiavimo dangus atrišo lietaus maišą. Nors pagal orų prognozę, pirmos grupės pilotai tikėjosi pravažiuoti ant sausos dangos, tačiau gamta sugalvojo savaip. Pakniopstom pasikeitę ratus, jie pirmi išbandė slidų kaip ledas šešto street race čempionato etapo asfaltą. Nuo pirmų važiavimų puikią formą ir padangų pasirinkimą pademonstravo 10 starto numeris Vaidas Karašauskas su Honda Civic. 3 iš 4 važiavimų jis pagrindiniams varžovams davė į kailį, nors akivaizdu, kad viename iš bandymų Vaidas taip pat kažkur buvo paklydęs. Tiesa, vieno greičiausių klasės sportininko rezultatui kritinės įtakos tai neturėjo. Mat klydo ne tik jis, bet ir jo varžovai. Gavosi chrestomatinė situacija, kur du pešasi, trečias laimi. Po 4 važiavimų serijos Vaidas Karašauskas laimėjo pirmą vietą gan saugiu bemaž 3 sekundžių atotrūkiu nuo antros pozicijos. Na, o kovoje dėl etapo sidabro susikibo viens kito iš akių šį sezoną nepaleidžiantys Lukas Gordonas, pirmas starto numeris, ir Kristupas Šablinskas, abu vairuojantys Honda Civic. Elementari statistika byloja, jo 4 starto numeriu pažymėtas Kristupo Civicas už nuolatinį savo varžovą buvo šiek tiek greitesnis, tačiau Luko Gordono nervai buvo stipresni. Raudonasis street race čempionato SGC1 lyderio automobilis antro važiavimo metu prarado sukibimą stabdydamas ir išslydo iš trasos tolimajame aštriame posūkyje. Kai varžovai kaunasi dėl sekundžių dalių ir visi važiavimai yra įskaitiniai, tolimesnė kova po tokio atvejo beveik neįmanoma. Na, nebent varžovas iškrės ką nors panašaus. Tiesa, to kažko neįvyko. Lukas Gordonas užbaigė distanciją be didesnių problemų, bei pelnė antrą vietą, nors ir nerodė to skaičių stabilumo, kurį rodyti moka. Kad ir kaip besistengė, veidrodėlius į rytinius daužė ir savo į Civicą smaugė iki ribotuvo, tačiau Kristupas Šablinskas atsilikė 17 sekundžių nuo Luko, tiek kainavo jo pasivažinėjimas grioviais, stojo ant trečio nugalėtųjų pakilos laiptelio klasėje SGC1.
Taigi etapo pergalė – Vaidas Karašauskas. Antra vieta – Lukas Gordonas, trečias – Kristupas Šablinskas. Civikų trijo, kuriuos dažniausiai ir matome ant podiumo. Toje pačioje grupėje su SGC 1 startavo ir 9 SGC 2 klasės automobiliai. Savaime suprantama, kad ir šiam būreliui sportininkų teko tos pačios gamtinės sąlygos ir tos pačios problemos, su kuriomis susidūrė kiek anksčiau Varėnos trasos čiuožyklą išbandę kolegos. Nors ir atvažiavo iki paskutinio rato finišo linijos, tačiau po vieną važiavimą nefinišavo Tomas Putanas ir Vilius Juknevičius, tad iš kovos jie automatiškai buvo išbraukti. Priminsime, visi važiavimai yra įskaitiniai, o pasivažinėjimas grioviais gero neprideda. Šį kartą Varėnoje išties nustebino Justinas Pangonis su MGZR. Dar prieš startą šnektelėjus su sportininku šis neslėpė, kad automobiliukas nors ir gyvas, varikliukas sukasi kaip bitė, tačiau didelis bendras mašinos svoris palyginus su varžovais retai kada leidžia pasivaržyti dėl aukščiausių pozicijų klasėje. Ir tik pasikalbėjus apie sunkumus bei rūpesčius, Justinas su savuoju MG pradėjo sukti ratą po rato, rodydamas geriausius rezultatus klasėje. Panašu, kad šįsyk sportininkas neprašovė pasirinkdamas padangas, kurios leido jaustis maksimaliai komfortiškai atsižvelgiant į oro sąlygas. Verta pastebėti, jog Varėnos trasoje Justinas su kiekvienu ratu tik greitėjo, ties finišu susikrovė ganėtinai solidų pranašumą bei pelnė pirmą vietą klasėje – SGC 2. Jau įprasta, kad Street Race čempionate pirmos trys pozicijos dažniausiai telpa į sekundę ar vos kelias sekundės dalis, bet tik ne čia, ne Varėnoje. Šeštame etape visi kanonai krito. Arčiausiai Justino finišavo Matas Buzelis su labai teisingai besisukančia 15 numerių pažymėta Toyota MR2. Jam iki lyderio pritrūko 10 sekundžių, kurias panašu, Matas taip pat išbarstė kažkur už trasos ribų pirmo važiavimo metu. Tiesa, jei viską supratome teisingai, vėliau paaiškėjo, jog Matas Buzelis registravosi važiuoti neįskaitoje dėl techninių netitikimų SGC taisyklėms. Tad trečia ketvirta pozicijos šoktelėjo į antrą trečią, kurias užsiėmė Donatas Vilkauskas, Ford Fiesta ST ir Justas Eimontas 12 numerių pažymėta Toyota MR2. Šiuos sportininkus ties finišo linija skyrė kiek daugiau nei 9 sekundės ir jie parodė labai panašias tendencijas. Greitėjo sulig kiekvienu ratu, nors oro sąlygos ir nelabai ketino keistis. Taigi SGC 2 kovo etape Varėnoje laimėjo Justinas Pangonis, antrą vietą pelnė į aikštelę nesenai grįžęs Donatas Vilkauskas, trečias – Flameris Racing garbę gynęs Justas Eimontas. SGC 3 automobilių įskaitoje šį sik vėl anšlagas. Registracijos protokoluose mirgėjo net 17 sportininkų pavardžių, tad kova laukia įdomi. Jo lapka šiek tiek aprimo lietus. Retsikiais pabandė išlysti vienas kitas saulės spindulėlis. Na ir čia mažiausiai 3-4 pavardės žadėjo įdomią kovą, kuri tikrai nesibaigė kažkaip netikėtai, nors galbūt kažkiek nekasdieniškai. Mat nedažnai tas pats automobilis, tik du skirtingi jį vairavę pilotai, etape pasidalyja pirmą antrą vietas. Priminsime, Street Race čempionato taisyklės varžybų metu tuo pačiu automobiliu leidžia keistis dviems vairuotojams. Šįsyk tai buvo Arnoldas Pukys, 27 numeris, ir 2019 metų klasės vicečempionas Gytis Talerūnas, 33 starto numeris. BMW 325 tas pats vairuotojus tik skiria tą juostelę, kuria perbrauktas starto numeris ir pavardė, kuri tuo metu nevažiuoja trasoje. Na ir ši dvejulė gražino įdomumą. Du draugus finišę skyrė viso labo 325 tūkstantosios sekundžių dalys. Ir pirmą vietą namo išsivežė ne Gytis, o Arnoldas Pukys, kuriam jei neklystame, tai buvo sėkmingiausias pasirodymas šio sezono metu. Sunku pasakyti, ar sėkmė, ar geri bičiulio patarimai padėjo, tačiau Arnoldas laimėjo sudėtingas GC3 klasės kovą ir čia reikia dėti tašką. Akivaizdu, kad antroje vietoje likęs Gytis Talerūnas kelių paskutinių važiavimų metu buvo greitesnis, tačiau viską sugadino štai šį klaidelę pirmų bandymų. Kad ir kaip galingai vėliau buvo atsuktas gazo kranas, tačiau užlopyti deficitą ir uždėti bent kelias tūkstantasias pritrūko vieno važiavimo. Trečią vietą klasėje SGC 3 pelnė Paulius Karbalius, kurio šiemet taip pat pilna visur.
Daug lenktynių ir darbinių kilometrų nuvažiuotų šio sezono metu neša apčiuopiamus rezultatus. Tiesa, panašu, jog Paulius į kovą dėl aukščiausių pozicijų pernelyg stipriai nesivėlė. Nuo lyderio jis atsiliko beveik 8 sekundėmis, vidutiniškai po kelias sekundes vieno važiavimo metu. Street Race čempionato sunkiasvoriai klasė SGC 4 Varėnoje išsirikiavo į fantastišką 17 automobilių koloną. Joje daugybė egzotikos, nuo įvairiausių kartų imprezų iki naujausių, pasiutusiai galingų Volkswagen, Ford, Hyundai ar net Lotus bolidų, modifikuotų sliperių ir taip toliau ir panašiai. Ta patį galima pasakyti ir apie pilotų pajėgumus. Šeštame etape susitiko visi esami ir buvę klasės čempionai bei čempionatų prizininkai, sportininkai gerai žinantys ne tik Street Race, bet ir ralio virtuvę. Smagu ir tai, kad pradėjo džiūti asfaltas. Sportininkai galėjo vis drąsiau rodyti, iš kokio molio yra nulipdyti. Visko daug įvyko SGC 4 važiavimų metu. Kelių rankų pirštų prireikė suskaičiuoti paslydimus ir neskaudžius nukritimus iš trasos. Street Race raketų klasėje SGC 4 užtikrinta pergalę šventė nedažnai čempionato etapuose pasirodantis, bet žinantis, ką veikti trasoje, Dainius Ukackas, 81 numeriu pažymėta Subaru Impreza. Jei pirmų važiavimų metu artimiausi jo varžovai bandėsi trasą ir nerodė nieko ypatingo, tai Dainius nieko nelaukė šovė į priekį ir sulig kiekvienu važiavimu gerino trasos įveikimo laiką. Negana to, trečių bandymų pilotas įsuko ir absoliučiai geriausią dienos laiką – 1 minutė 24 sekundės ir 864 tūkstantosios. Antroje vietoje šį syk liko smegenys namie – Justinas Kvaraciejus, praėjusių metų vicečempionas klasėje SGC 4. Nors varžyboms įpusėjus, Justas sumojo, kad lietaus padangas vertėtų keisti į sauso asfalto ratus ir tai iškart atnešė rezultatą, tačiau jau buvo per vėlu. Varžovas pabėgęs buvo per stipriai, o ir iki finišo gazo jis nepaleido. Nuo lyderio Justinas Kvaraciejus Kvarcas atsiliko 9 sekundėmis. Viso labo sekundę nuo antros vietos atsilikęs finišavo klasės čempionas Kęstutis Bielevičius. Šį kartą su padangomis jis nežaidė ir šiek tiek nuo žolės rytinių pasaugodamas savo į Focus RS ieškoti ribos neketino bei pelnė 3 vietą klasėje SGC 4. Gal ir būtų galima važiuoti greičiau, bet kiekvienas kontaktas su didelė sunkia kliūtimi trasoje šiam automobiliui nepigiai kainuoja. Po finišo neslėpė vienas greičiausių sportininkų Street Race čempionate. Nors ir dėl medinio medalio, ketvirtos vietos klasės įskaitoje įdomiai susikabino Simonas Kasbaras su Audi S3 ir praėjusių metų SGC 3 klasės čempionas, šiemet į kitą žaidėjų lygą perėjęs Julius Povilauskas, 37 numeriu pažymėta Subaru Impreza. Simas liko ketvirtas, Julius penktas ir juostės finišo liniją skyrė tik kiek mažiau nei sekundė. Beje, tai buvo geras apšilimas prieš OC klasės kovas, kur šie sportininkai iššovė lyg iš patrankos. Taigi OC. Open Class atvira automobilių įskaita, kur startuoti galima bet kokios parengties automobilių, nors didžiąją daugumą vis tik sudaro dalyviai iš kitų klasių, kurias ką tik apžvelgėme. Ir čia net 25 automobiliai ir čia daug netikėtumų. Visų pirma, į trasą pamažu grįžo lietus. Ir grįžo tas pagerintas, kurį sinoptikai prognozavo jau varžybų iš vakarėse. Jei pirmų važiavimų metu dar buvo sausa ir smagu, tai vėliau užpylė kaip iš kibiro,
ir lenktynės ėmė panašėti į baidarių slalomą. Išties, važiuoti per tokią liūtį pilietinės drąsos prireikė nemažai. Mat jau kalbame ne tik apie trasos būklę, bet ir matomumą. Kartais prieš save matydavom baltą sieną ir tik įjungę visus pojūčius orientavomės, kur esame, kur stabdyti ar sukti, po sunkaus finišo pasakojo sportininkai. Čia deja daug kadrų prisukti šį kartą nepavyko. Nors ir apsaugota nuo lietaus, mūsų technika neatlaikė perteklinės drėgmės ir pasakė ate. Štai kodėl neturime sportininkų interviu po finišo, o apdovanojimų vaizdelis nufilmuotas GoPro kamerite. Pasitaisysim, kitą kartą vešimės kokią nors povandeninę kapsulę. Okei, OC automobilių įskaitoje įdomios rokiruotės. Panašu, kad ką tik savo pasirodymas GC4 penktoje vietoje baigęs Julius Povilauskas perrašė programą savo galvoje ir užmynė čempioniškai, kaip senais gerais laikais. Labai stabilus, kelių šimtųjų ir net tūkstantųjų sekundės dalių intervale tilpęs važiavimų rezultatas, bei paskutiniu bandymu per liūtį atvežtas geriausias asmeninis laikas, jam pelnė pirmą vietą klasėje, kurioje konkurencija buvo pati didžiausia. Tiesa, iki sensacijos trūko labai nedaug, jei tiksliai 944 tūkstantųjų sekundės dalių, kuriomis nuo nugalėtojo atsiliko Gytis Talerūnas su BMW 325. Ir vėl Gyčiui koja pakišo pirmas važiavimas, kurio metu jis bemaž 3 sekundėm atsiliko nuo lyderio. Nors vėliau šis pilotas ir lenkė OC laimėtoje trečio važiavimo metu, o ketvirtu bandymu įsuko greičiausią klasės laiką, vėlgi gepui sumažinti pritrūko vieno važiavimo. Nors varžovai puikiai žino Gyčio pajėgumą, tačiau esant tokioms sąlygoms, laimėti ypač aukštą vietą OC įskaitoje su galine ašimi varomu automobiliu atrodo beveik neįmanoma. Paklaustas, kaip jam tai pavyko, Gytis Talerūnas neslėpė radęs sprendimą. Pirmu važiavimu pats nuslydau tolimajame posūkyje, kur slysta visi, ir ten praradau laiką, kuris kainavo pergalę. Tačiau vėliau suradau sprendimą. Dešiniame kelio krašte matosi nauji asfalto lopai. Pabandžiau stabdymo taškų paieškoti čia. Pats nepatikėjau. Jei ant seno asfalto stabdant, mašina čiuožė nekontroliuojamai, tai gaudant kiekvieną šviežią lopinėlį, ant jų automobilis stojo fenomenaliai gerai net pilant liūčiai. Įžvalga regis nedidelė, tačiau dar kartą pasitvirtino tai, apie ką kalbėjome siužeto pradžioje. Mokant įskaityti trasos dangą, pasinaudojo tarp eilučių paslėpta informacija. Trečia, ketvirta, penkta vietos OC įskaitoje išsirikiavo kas sekundę. Šį kartą susikaupė ir driokstelėjo Simonas Kasbaras. Varėnoje kovos randais pakrikštyta jo Audi nuo lyderio atsiliko 7,5 sekundės ir pelnė trečią vietą. Vos keliom šimtosiom atsilikęs finišavo klasės vicečempionas Kęstutis Bielevičius, Ford Focus, ir tik penktas 2019 sezono čempionas OC Justinas Kvaraciejus. Komandinėje įskaitoje šį kartą viskas susišlavė ir panašu, kad čempionų link vėl eina Marimotors Racing. Pirma vieta. Antrą vietą išsivežė Alitaus autoklubas, 34 taškai. Trečioje vietoje su 26 etapo taškais liko Blue Arrow Sport. Na štai, tiek nuotykių iš Street Race gyvenimo ir šešto etapo evangelijos pagal Varėnos ASK. Sezonas persirito į antrą pusę. Jau greitai, rugsėjo 26 dieną susitiksime Druskininkuose, tradicinėje trasoje Gardino gatvėje. Iki!